Ir jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras. Gerai arenai savo pradėt metus su pergale. Tikrai džiaugiamės dėl jaunų žaidėjų, kad gauna to laiko ir tą laiką tik tai norėtus, kad dar geriau jie išnaudotų. Bet koncentracija komandos nuo pirmos minutės, nuo pirmos sekundės buvo tai, ko norime. Tai tie 27 asistai bendroj sumoj ir per pirmą ketvirtį 9, tai parodo tikrai, kad polime puikiai dalinosi kamuoliu. Pirmoji pusė 4 klaidos, tai yra koncentracijos dalykas, kas buvo gerai, po to antroji pusė vėl. Kaip sakau, norim duoti jauniems žaisti, norim duoti kuo daugiau minučių žaisti, bet norisi, kad jie kokybiškiau žaistų su kiekvienomis rungtynėmis, tačiau patys puikiai suprantam, kad tai bus, tų klaidų bus, nes tai yra proceso dalis. Manau, geros rungtynės visai. Kiek svarbu prieš top 16 etapą, kad visi šiandien gavo pasižaist, na, išskyrus Krusą, kuris turi traumą šiuo kitokį? Tai ir kalbėjom ir prieš rungtynės, ir turėjom čia tas dviejas rungtynės per 3 dienas, tai tas akcentas ir buvo toksai, kad norim sudėlioti tų minučių kiekį, kad žaisti, kad išeiti, ateiti pirmadienį treniruotės ir turėti tą procesą tokį, kad būtų visi panašiame lygyje, tiek nuovargio, tiek poilsio. Palisėjo taip, kad kažkiek tai pavyko. Tai. O Tapako situacija kokia yra, jis galėjo žaisti su Kazanės klubu? Taip, atrodo kol kas viskas, kad yra žymiai geriau šiandien nebuvo vakar ir viskas eina, kiek turim informacijos iš daktarų, tai viskas einasi gerai, pirmadienį turėtų būti pasiruošęs treniruoti. Iki top 16 etapo laiko neliko daug, kokias dar tas esminės klaidas norite ištaisyti savo komandos žaidime per tas kelias dienas, jeigu tai manoma? Žinot, žaidžiant su tom komandom, kurios yra patyrusios ir kurios baudžia kiekvieną klaidą, tai viskas bus apie tuos lengvus taškus. Čia, matė, šiandien irgi atrodo jau ir rezultatas perkopė 20 taškų. Ir yra daugiau nei 20, vienas blogas sprendimas puolime kainuoja 2+1 situaciją kitoj pusėje. Ir tai bendroj sumoj paėmus, tai yra 5 taškai skirtumas gaunasi. Tai mes labai daug akcentuojam, kad tu šitų situacijų išvengti ir patys puikiai suprantam, kad Eurocup'e tai ta žaidimo kontrolė, tai pagrindinis dalykas ir bus. Šiandien labai galingai sužaidėt ir pirmą kėlinį ir laimėjot visus įskyrus trečią, kur 14-14 ir nerezultatyviai žaidėt. Kas ten buvo? Kėdainių klubas kažkaip pakeitė žaidimą, gynybą? Ne, paprasčiausiai patys klaidų pridarim, kaip sakau, tai berods 6 klaidas padarim trečiam ketvirtį. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, nepataikyti metimai iš tų situacijų, kurias kaip ir akcentavom, norėjom. Tai perdavimo nepaduodam laiku, tai nepastatom užtvaros, tai tas broko žaidime buvo gal daugiausiai tam ketvirtį. Varžovai 12 kamuolių puolime atkovojo, čia bėda? Ar? Daug prametė metimų, irgi reikia. Turi žaidėjus tokius kaip Kazakauskas, kurie yra mano vieni geriausių lygoj kovotojų, kuris visą laiką sunkiai dirba dėl tų kamuolių, 4 kamuolius puolime turi vidurkį, tai sunku yra. Darim didelį tą akcentą, faktas, kad buvo tų daug kamuolių atšokusių, po 3 taškių ypač tolimutų, tai faktas, kad tai nėra geras skaičius, bet jeigu normaliai giniesi, provokuoji tų metimų, tai bus tų kamuolių tada. Šiandien rytas buvo stipresnė komanda, fiziškesnė komanda, vyriškesnė komanda. Pirmam kelinį leidom jiem per gerai pasijausti. Jie mus stipriai paėmė, mes taip sakyčiau, silpnokai ir praktiškai tokios rungtynės po to buvo, bandėm dar gaudyt, kiek ten trečio gale buvo 12, Bendžius Trajaką, dar kažką ir nepagavom ir tokios rungtynės jos gavosi, kad pirmas kilinys mus nužudė. Ką pakeitėt per pertrauką, kad grįžo tai rungtynės? Bandėm kitaliot gynybinės sistemas. Vieną kitą, kad kažkaip juos pabandyti išmušti iš to geros savijautos. Trumpam pasiteisindavo, bet po to kažkaip polime kokią nors
gerą metimą nemesdavom ir jie į greitą, kokį lengvą įmesdavo ir vėl toks. Mes down year up ir taip ir nesugebėjom, vadinkim, pilnai sugrįžti į rungtynės. Treneri varžovai 48 taškus pelnė iš baudos aikštelės. Nu, tai va, kur... tai tas fiziškumas čia ir yra, apie kurį mes kalbėjom. Mums reikėjo mokintis, vieną dieną mes tai atrodo mokam, kitą dieną nebemokam. Tokie subtilūs dalykai, jie nelengvai išmokstami. Ir kol žaidėjas gaus šito dalyko realizaciją, dažnai jaunam žaidėjui atrodo, kad kiti dalykai yra svarbesni, o kažkas tai netaip svarbus, bet na, atitinkamam lygyje jau smulkus dalykai išriškėjo labai. Pirmoji daly, Vytas nuolat pikinrolę atakavo su lėtesnį vidurio polėje, Okuo, ir tokiu būdu rinko labai daug taškų, kaip susitarimas, jis niekad nekyla iš baudos aikštelės, ar turi pakilti, ar kitaip konstruoti? Ne, jis kyla, kartais kyla jisai. Bet dabar šiandien nekyla. Pradžioj mes buvom nusprendę kitai pradėti. Ir ten ne tik Vinio buvo klaidos, bet ten ir mažiukai nepriimdavo teisingų sprendimų, nei tą pusę nustumdavom, kur reikėdavo kamuolį. Vinis gal truputį lietai perskaitydavo ir tada jau užatakuodavo jį ir tada nepriimdavo teisingo sprendimo. Nėra taip, kad jis negali žaisti step-auto, jisai apgaulingai toks lėtas, jis kartais gali būti ir greitas, gal tik tai greičiau pavarksta kartais, bet ir iš to vietų irgi po truputį eina į priekį. Na, daug išmokti reikia tokios smulkos dalykai ir jie mus pirmą kelinį nužudė. Varžovai sustabdė jūsų lyderius, galima sakyti, kiek tai turėjo įtaką šiandien, nes ir Beliauskas nerezultatyviai žaidė ir kada atsakė. Taip, taip, gerai Rytas gynėsi, neleido mums išnaudoti mūsų stipriųjų pusių ir tas susakau, viskas susidėjo ir tiesiog bendrai paėmus šiandien Rytas buvo stipresnė komanda ir tas buvo akivaizdžiai matyti. Sveikinu Rytas su pergale. Labai gera tapytko atmosfera salėje. Tikrai labai, labai sveika, labai maloni atmosfera salė. Labai šauniai palaiko fanų komandą. Pajautėte ilgesnį varžovą atsarginių žaidėjų suolą, nes jūsų tikrai trumpesnį šiandien gerokai buvo ir pabaigoje, turbūt gal ir jėgų šiek tiek įtrūko? Ne pabaigoje, mums jėgos, fizinės jėgos pripūko pirmam keliniai. Ten, kur reikėjo, mes to nepadarėm. Pirmam ir antram, sakyčiau taip. O po to jau sunku pasivyti rytą, kada jie pabėgė ties 15 taškų. Mes bandėm, kovojom. Tai už tai negali nieko sakyti, bet truputį pritrūko. Ačiū.